Mes gyvenam ant žemės, bet liečiame su ją tik kojų padais. O emocionaliai, vizualiai, visas mūsų kūnas yra toj erdvėj, kuri virš mūsų. Ir pirmykštis žmogus su savo mintimis, su pirminėmis mintimis ten žiūrėdavo. Nes horizontaliai aplink save jis matydavo nedaug, o dangaus buvo daug. O aš gimęs Biržų krašte, kur lygumos, kur labai daug dangaus. Todėl mintys apie pasaulį, apie jo prasmę, apie jo reikšmę, apie jo įtaką man, pirmykščiam žmogui, dangus buvo baisiai reikšmingas. O šiandien, jeigu aš paprašyčiau sukurti kažkokį tai konkursą ir sugalvokit pačius esmingiausius, pačius giliausius, fundamentaliausius klausimus, man atrodo, gal aš klystu, bet man atrodo, kad tik ten yra nukreipti tie didieji klausimai. Kodėl visa ta egzistuoja, kai ji galėjo neegzistuoti? Tai beprotiškai sudėtingas klausimas. Jeigu mes nusileisim iki priežastinio ryšio, visa, kas įvyksta, turi priežastį. Tai tada galima klausti, o kokia visatos atsiradimo priežastis? Bet jeigu mes taip klausim ir bandysim rasti atsakymą, bandysim sugalvoti kažkokią priežastį, iš karto kils klausimas, o kokia tos priežasties priežastis? Ir mes atsidurėm beprotiškai sudėtingoj situacijai. Jau vien todėl šitas klausimas yra beprotiškai gilus. O antras, mes esam čia, o jie, o kita gyvybės forma. Kada žvaigždžių ir galaktikų yra milijardų milijardai, galvoti, kad mes esam vieninteliai, yra Münchhauseniškas teiginys. Gyvybė tikrai egzistuoja. Kur, kada, kaip, kokiose nuotoliuose, to mes dar nežinom. Tai irgi didžioji nežinomybė. Ir vat visa tai, apie ką aš dabar pasakiau, tai liečia absoliučiai kiekvieną mūsų. Nesvarbu, kas tu, menininkas, vairuotojas, lakūnas, artojas, ar kas bebūtum. Vilniaus urbanizacija, triukšmas, dulkės, šviesos jau nebeleido egzistuoti senajai observatorijai. Prasidėjo didžiosios kelionės po Lietuvą, ieškojom vietos užmestinėje observatorijai. Slinko metai, kiekvieną vasarą ekspedicijos ir vis ne tas, ir ne tas, ir ne tas. Ir ateina 69-ieji, ypatingi metai, 69-ieji. Tarp kitko, kartais vesdamas ekskursijas jaunimui tiek suaugusiems klausiau, ar žinot, kuo ypatingi? Mažai kas žino. Kada pirmos žmogaus kojos mėnulio paviršiuje. Ir va tada, 69 metų žiemą, nu, turbūt sausio kažkur mėnesį, topografiniuose žemėlapiuose aš pamatau kalvas apsuptas ežero Molėtų krašte. Ir atvažiuoju čia vienas su savo dviem kolegomis, perbrydom ežerą, buvo vanduo virš ledo. Perbrydom, atėjom į observatorijos kalvas, kaldinių kalvos tos vadinasi. Man ta vieta baisiai patiko. Mano kolegoms ne. Aha, tada kaip tik tai po to, dar po mėnesio aš atvažiavau vienas, permėgojau palapinėje, apvaikščiojau, apžiūrėjau viską. O po to jau važiavom visų kolektyvų ir
nedidelė balsų dauguma nubalsavo mūsų šitą vietą. Taip prasidėjo gyvenimas ne Vilniuje. Šeima paliko Vilniuje, aš jau čia laikinam statybininkų vagonėlyje. Ir prasidėjo ekskursijos. Nu, žinoma, tada ir kakaro blūdai prasidėjo. Bilietų nebūdavo, bet skambina, nori atsivažiuoti mutinių ekskursiją. Gerai sakau, atvažiuokit, bet priausia bus talka. Kaip? Talka. Talka, sakau. Ir mes tvarkėme ežerų pakrantės, šakas rinkom, nu, žodžiu, aplinkos tvarkymo darbai. Labai daug gražių dalykų padarėm. Ir vieną kartą nedidelė ekskursija, nedidelė grupelė žmonių pakilom prie teleskopo. Neprisimenu, ką aš rodžiau, kažkokius dangaus objektus. Ir elektrą atsijungė. Aš jau iš karto išgirdau, kad motoras, teleskopo sutimusi motoras sustojo. Ir jau noriu atsiprašyti, kad taip atsitiko. Bet vyriškis, kuris prie teleskopo buvo tokių pašiurpiusių balsų, sako, ką aš matau? Ir man taip širpuliukai praėjo per nugarą, ką jis ten gali matyti, jau noriu klausti. Aš matau, kaip sukasi žemė. Jis iš tikrųjų pamatė, kaip sukasi žemė. Nes teleskopas visą laiką juda, jis seka objektą, dangus sukasi, jis, kaip sakant, sukasi žemė. Ir atrodo, kad dangus sukasi. O teleskopui sustojus, regėjimo lauke žvaigždės pajudėjo. Jis matė, kaip slenka dangaus objektai, kaip slenka žvaigždės. Paskui lankytojams demonstruodavau, ar duris, sakau, pažiūrėti, kaip žemė sukasi. Bet leidžiantis nuo teleskopo su tą grupelę žemyn, tie status laiptai, aš jau pirmas, tas vyriškis aukštas iš paskos ir taip kažkaip pasilenkęs virš manęs. Tais laikais buvo kitas kreipinys. Draugas Kakarai, sakykit, kodėl mes būdami tokie nedideli, kai mums tiek nedaug tai reikia pastogės, šilumos, maisto, kodėl mes egzistuojam tokioj beprotiškai, milžiniškoj visatoj. Žinoma, tai ne pagrindinė priežastis, bet tai detalė, labai graži detalė, kodėl aš pajutau, kad vien tokių ekskursijų neužtenka. Kad kiekvienas žmogus turi teisę pajausti gyvenantis ne tik Lietuvoj, ne tik Europoj, ne tik Žemės planetoj, bet šiame milžiniškame visatos pasaulyje. Įsivaizduokit šiandien. Aš nueinu pas kultūros ministrą ir sakau, gerbiamas ministrė, reikia įkurti etnokosmologijos muziejų. Kokį muziejų? Etnokosmologijos. O kas tai yra? Ar yra kas nors pasaulyje? Nu ne, bet tas pokalbis testusi galbūt dar 5 minutės, paskui ministras mandagiai atsisveikintų. O savo kolegoms sakytų, nu, dar buvo atėjęs vienas blūdas. Nei lėšų, nei pastatų, nei nieko su kažkokia blūdna idėja. O tada viskas buvo paprasčiau.
Nuėjau pas pirmą partijos sekretorių, Lionginą Šepetį. Sakau, statom observatoriją, pastatėm, plūsta ekskursijos, visa kita, trukdo moksliniam darbui ir taip toliau, toliau. O kodėl nepastačius atskiro centro, kur būtų priimamos tik ekskursijos, kur būtų supažindinama su dangumi ir nenukentėtų mokslas ir lankytojams būtų. Nu, daugiau aš ten priblūdėjau visko. Užteko vieno žmogaus patikėjimo. Jis skambina plano komiteto pirmininkui, Drobnys tada buvo. Ir į mokslo akademiją nuleidžiamos lėšos. Be rašto, be prašymų nuleidžiamos lėšos etnokosmologijos muziejaus statybai. O toliau jau žingsnis po žingsnio. Nu, galbūt vienas iš gražiausių dalykų, kuo aš galėčiau džiaugtis, tai buvo tas, kad nuo pirmųjų žingsnių, kada mano kolegos išgirdo apie šitą idėją, pradėjo formuotis ir palengva formavosi, augo, tvirtėjo ir susikūrė unikaliausia opozicija Kakarui, kokia tik begali būti. Buvo daroma viskas, spauda, televizija, skundai, anoniminiai laiškai, kad tik reiškia, valstybės lėšas eikvoja kažkokiam blūdnam daiktui ant kalno pastatyti, trukdys observatorijai, trukdys moksliniam darbui ir visa kita ir taip toliau. Tas kainavo daug nervų. O dabar džiaugiuosi. Ta opozicija tai buvo pats geriausias išbandymas, pats geriausias patikrinimas, ar ta idėja kuo nors verta. Ir va todėl, gerbiama Eglė, nebuvo jokio aštraus momento. Viskas buvo labai elementaru. Darai žingsnį, nu tai daryk ir antrą. O jeigu trečias sunkus, tai negeisi atgal. Muziejaus koncepcija atsirado dar toli gražu, muziejaus dar nebuvo. Dar nebuvo nei statybos, o koncepcija neišvengiamai auga. Kadangi aš paminėjau tuos fundamentaliuosius klausimus, tą fundamentaliąją nežinomybę, kuri virš mūsų, kuri turėtų liesti kiekvieną žmogų, su tuo pirmykščių žmonių žvilgsniu į dangų, ateinam iki senosios Lietuvos, iki mūsų tradicijų susijusių su dangumi. Tai gimė labai paprasta idėja. Muziejus turėtų parodyti visą tai, kas mus sieja su dangumi. Nu tai neišvengiamai sieja graži praeitis. Pagarba jai. Pagarba dangui. Nežinau, turbūt jaunimas tikrai nežino, kad nei į saulę, nei į mėnulį pirštų rodyti nevalia. Ir mano amžinatilsi Marija, kai rinko ekspozicijai eksponatus, jį rinko liaudės dainas, posmelius, jie buvo eksponuoti pirminiam variante. Ir ten buvo labai vienas gražus senos lietuviškos dainos momentas. Tėvas išveda savo šeimyną pavasarį į laukus, aprodyti laukus, kaip želia vasarojus, rudėjai ir visa kita. Ir dėkoja saulei, kad ji globotų augaliją, kad būtų lietaus, kad būtų šilumos ir dėkodamas nusijimo kepūrę. Ir aš kartais lankytojų muziejaus klausdavo, ar rastumėt šiandien Lietuvoje nors vieną žmogų, kuris nusikeltų kepūrę prieš saulę?
Vat tie elementai, etno elementai, jie nėra absoliučiai kuo nors ypatingi. Tai yra natūralus, neišvengiamas prisilietimas nuo pirminio žingsnio. Kai kartais mane tituluoja pirmų etnokosmologų Lietuvoje, tai aš sakau, gink Dieve, ne Čiurlionis. Būtent jis buvo jo kūryboje, tas ta ryški sąsaja dangaus ir žemės. Ir daugelis jo paveikslų, rakursai, tarp kitko, yra nežemiški, o ypatingi. Tai ta senoji pagarba. Paskui eina vizualinis grožis to pasaulio. O po to pasideda pažinimas. Pažinimas šiandieninė astronomija. Nu čia fantastiškos erdvės. Po pažinimo neišvengiamai seka pirmi žmogaus žingsniai į tą pasaulį. Kosmonautika, aeronautika yra neišvengiama tasa muziejuje. Ir priartėjam prie to, kas dar yra už mūsų žinojimo barjero. Kaip minėjau, žinojimas ir nežinojimas. Nežinojimas, kai mutinukas išeina prie lentos, nu, neišmoko pamokos, bet ryt jis išmoks, rytoj jis sužinos. Tai yra tik nežinojimas, o nežinomybė. Tai, ką niekas žemėje dar nežino. Ir tai, kas turi milžinišką reikšmę žmonijos ir atsiro žmogaus ateičiai. Ir va, prisiliesti prie šito, nuo gilios praeities kylant, per visą sąsają su dangumi, mes neišvengiamai turim prieiti prie didžiosios nežinomybės problemos. Ir ten turėtų būti apogėjus visos muziejaus ekspozicijos. Tai turi suskambėti stipriausia gaida. O pavadinimas muziejaus buvo toks, kadangi atėjo momentas, kai reikėjo kaip nors įteisinti muziejų, kaip ir Lietuvos virsmas. Ir kadangi sakiau, kad turėjau pačią nuostabiausią opoziciją, tai jie stengiasi tiek tik galėdami, kolektyviai rašė laiškus su parašais ir visa kita, bet kai aš laimėjau TSRS liaudies deputatų rinkimus, jų kantrybė visiškai trūko, tada Ukmergės laikraštyje buvo spausdintas straipsnis, kuris vadinosi Kas yra kas. Nu ir žinoma, ten tikras Kakaro veidas buvo nupieštas ir pasirašo mano kolegų astronomų 10. Visos pavardės. Bet kaip gražu, kad praėjo nežinau kiek metų, 3 iš jų labai gražiai atsiprašė už savo tą parašą. Manau, kad ir kiti atsiprašytų, bet truputį nepatogu grįžti prie to. Ai, tiek tos. Ir štai ateina momentas nebaigtos statyti muziejaus patalpos. Nu, reikia įteisinti kaip nors. Aš pasiūlau... Bet jūs kalba dabar apie tą pačią pirminę, ar ne, kur ten yra toksai namelis, stovintis netoli, ar jau tą... Ne. Jau iškylo muziejaus pastatai. Architektas... Lisauskas. Lisauskas buvo. Iškylo pastatai, viskas dar ne visiškai baigti, didysis Lietuvos politinis lūžis ir ekonominis, ir emocinis, ir visa kita. Ir aš atiduodu literatūrai ir menui laikraščiui kreipimąsi į Lietuvos kultūros visuomenę, išsakydamas, kas ta etnokosmologija, kad pastatyti pastatai ir visą, kad reiktų įkurti etnokosmologijos muziejų ir prašau atsiliepimų visą kitą. Ir gaunu labai gražius atsiliepimus. Giedrius Kuprevičius. Kresencijus Stoškus, Romualdas Ozolas, Romualdas Grygas. Ir aš su tais atsiliepimais, pačią idėją,
atiduodu Mokslo akademijos prezidiumui. Jūras Požela buvo prezidentas tada. Praeina 4 dienos nuo Lietuvos nepriklausomybės ir kovo 15 sprendimas įkurtas toks ir toks muziejus, priskirtas vienam padaliniui mūsų instituto. O jūsų draugystė su Liubertu Klimka? Kaip, kada jūs vienas kitą suradot ir daug kur irgi atrašant apie etnokosmologijos muziejų minimas ir jisai kaip vienas iš bendraautorių ir jūsų kolegų, draugų? Situacija yra tokia. Mes seni bičiuliai nuo pirmo kurso. Buvo įsteigęs kažkokią atletinės gimnastikos sekciją, kažką tai tokio, mes ten kilnojom, ten mankštinomės, mes kartu tą pradėjom. Ir taip likom bičiuliai, paskui daug keliavom po Lietuvą, visą kitą. Ir žinoma, su jo idėja mes observatorijoje įkūrėm pirmą tokį liaudiškos astronomijos laikiną ekspoziciją bokštę. Ir jisai sugebėjo iš bibliotekos darbuotojų, tada Kubilius buvo rektorius, atgabenti senuosius Počiobuto laikų teleskopus. Jie buvo apleisti, apšnerkšti, karvelių. Ir mes juos restauravom, tvarkėm. Žinoma, pagrindinis darbas buvo Liberto, jis atvažiuodavo į observatoriją. Ir visą tai sutvarkydavom, visą tai sudėjom į ekspoziciją. Praėjo kažkiek tai laiko, kas kam pasakė Kubiliui, staiga jis duoda komandą gražinti teleskopus į Vilnių. Tada aš pradėjau, jau tada pradėjau garsiai kalbėti apie kitokią ekspoziciją, apie galimą muziejų, apie jo statybas ir visą kitą. Visą tam Libertas, aišku, pritarė ir taip toliau, ir taip toliau. Vat. Ir įkūrus jau muziejų, kai jis jau buvo įkurtas, jo nuopelnas muziejuje yra labai didelis. Etninė dalis, taigi didžiausias žinovas, etnokosmologijos žinovas Lietuvoje senosios. Tai žinoma, jis absoliučiai. Ir toliau per visus gyvenimo metus muziejaus jis daug prisidėjo. Pačiam įkūrime man dėja niekas negalėjo padėti. Juridiškai man negalėjo niekas padėti. Aš buvau absoliučiai durnai vienas tiesiog. Liberto nuopilnas muziejai yra labai didelis ir labai gražus ir labai prasmingas. Kaip įkūrėja, čia jau kita kalba yra. Ir tada, kada atėjo momentas, reiškia, prieš man rašant šitą straipsnį literatūroje ir mene, mes susėdom, tai kaip pavadinsim? Nu, vat, jau beveik užbaigtas statinys yra, kaip mes jį turėtume pavadinti. Visokių pavadinimų buvo, reiškia, mano buvo siūlymas kosmografijos muziejus. Kosmoso aprašymo visą plačiąją prasme ir taip toliau. Libertas pasiūlė etnokosmologijos pavadinimą. Tai etnokosmologija, jeigu kalbėti apie lietuvišką etnokosmologiją, tai yra tik tai muziejaus koncepcijos viena dalis. Bet tai yra tarsi išeities taškas, tarsi pirminis išeities taškas. Ir jis gražiai skamba. Ir mes nubalsavom už šitą pavadinimą. Taip, kad čia Liberto sugalvotas pavadinimas. Tik tie, kad jis, reiškia, nežinančiam akcentuoja etno. Tarytum, kaunasi taip, etno ir kosmosas. Bet tai yra ištisinės grandinės pirmas taškas. Vat tokia ta... O gyvybės medžio apskritai tema. Nes aš irgi ne vieną kartą girdėjau, kad visas tas pastatas tarytum atkartoja gyvybės medžio simboliką. Vytautas Lisauskas buvo tokioj sunkioj padėty savo, tam, kaip ten vadinosi, projektavo institutas, kuris ten buvo. Aš jį įdarbinau observatorijoje. Ir pusę metų jis buvo observatorijos darbuotojas.
Ir mes vaikščiojom, šnekėjomės, galvojom, kalbėjom ir taip toliau, ir taip toliau, kol po ilgų vaikščiojimų apsistojom prie šito. Tarp kitko, ta kalva, ant kurios stovi, vadinasi nuo seno kaimiškas pavadinimas Kapelių kalnas. Žinoma, buvo minčių, ką reiškia Kapelių kalnas. Ir kad tas mintis išsklaidyti, prieš pradedant statybas, aš paprašiau statybininkų padaryti nuo viršaus iki apačios šurpą. Pažiūrėti, ar yra koks kultūrinis sluoksnis, ar kas nors yra palaidota ir taip toliau. Ir tik tas, kui kažkaip tai paaiškėjo, kad yra kitas variantas, kad Kapelių kalva ar Kapelių vieta vadindavo nuo seno žmonės būdavo laidojami galvijai kritę į visą kitą. Nu, nieko panašaus neradom, bet nusprendėm, kad šitą kalvą labai gražiai tinka ir kuo jį reiškia graži. Tuo, kad įeidami į ekspoziciją, mes einam tarsi per pasaulio medžių šaknis. Šaknise yra visas turinys, visa, kas sieja mūsų dangumi. O paskui jau tuo medžio kamienu kylam į dangų, kuris baigėsi teleskopu, kur jau galim bendrauti. Tai va šita, reiškia, pasaulio medžio idėja buvo tarysum architektūrinis sprendimas to pirminio muziejaus variantų. Reiškia, teleskopas turi būti kaip kad žvakė apgaupta su stiklinė. Reiškia, stiklinę galime judinti ir žvakė apačioje neturi nieko jausti. Tai kadangi fundamentas teleskopo labai ilgas, aukštas, reikėjo labai giliai kastis, reiškia, teleskopo bokštas. Nu, o kadangi lankytojams skirtas bus, tai tais laiptais, kol ten užsirioglinsi, statom antrą bokštą šalia su liftu. Va taip atsirado dvigubo idėja. O viršui buvo atvira aikštelė, ta pirmykštė, ką ir padarėm, reiškia. O Richardui, aš sakau, projektuok, kaip jau tu sugalvosi, bet sakau, būtinai teleskopą ir lifto aikštelę turėtų supti elipsinė aikštė, reiškia. Tai jis ir padarė elipsinę aikštę, tik tai ją apgaubė. Tai žinoma, labai gražu, ypač tas apatinis elipsoidas ir viršutinis, tarytum skraidančių lėkščių aliuzija, visa kita ir taip toliau, bet tik paskui, jau pastačius, priejus keletai metų, pajutau, kad mes pražiopsojom vieną dalyką. Labai graži ta erdvė, ten vyksta koncertai, filosofiniai seminarai, kol aš ten buvau, visa kita, ir poezijos pavasariai visada ten lankydavosi. Bet naktinių ekskursijų metu, kada žmonės eina prie teleskopo, kol vieni būna prie teleskopo, ten viskas vyksta lėtai, nu verkiant reikalinga atvira erdvė. Virš to elipsoido neišvengiamai turi būti atvira erdvė. Ir žinoma, aš jau nebesugebėjau gauti pinigų tam padaryti, nes tai jau buvo padaryta. Tai dabar rašau skirelį, pradėdamas tuo, kad reiškia korespondentai, daug kas, reiškia bendraudamas, kalba, oi, kiek jūs čia, kiek čia gražiai, kaip čia padarėt. O aš dabar rašau, kas nepadaryta. Pasirodo, nepadaryta yra žymiai daugiau ir žymiai esmingesnių dalykų. Ir tragiškai esminių dalykų. Šitai blūdydamas, aš turiu vieną labai blogą charakterio savybę. Tai, kas man yra absoliučiai aišku, tai yra kaip 2 × 2 = 4. Tai, nu, 2-3 žodžius aš galiu pasakyti jums, Eglė, bet to užtenka, kad jūs suprastumėt, kas man yra aišku. Bet aš, pasirodo, nesuprantu, kad 2-3 žodžiai kitam pasakyti, kad to neužtenka.
dėja neužtenka. Aš nesugebėjau išugdyti žmogaus, kuris galėtų tęsti mano mintis, mano darbus. Nesugebėjau. Tai ko gero vienas iš pagrindinių nepadarytų darbų. Ten šalia Želvos ežeras apsupa visą teritoriją observatorijos ir muziejaus ir atkerta pusiasalį iš ežero įterpta įlanka. Labai gražu, nors tai įlanka ir nedidelė, bet ji turi ežero pavadinimą – Trinktinis, įtrenktas tarp dviejų stačių šlaitų – Trinktinis. Jis atkerta Kulionių piliakalnį su nepaprastai sena gražia. Istorija su archeologiniais kasinėjimais, pradėtai buvo Tarasenkos, aš suorganizavau taip pat porą kasinėjimų ir turėjau ir turiu labai gražią idėją etnokosmologiškai sutvarkyti piliakalnį, kad būtų prieinamas lankytojams. Mūsų paveldosaugininkai, piliakalnių specialistai, užsiciklinę savo matymę, aklam, kur čia matymę. Jeigu aš tada, kai paprašiau ir piliakalnį prijungiau prie muziejaus žemių, reiškia, nu, kažkiek 25 metams kažkur, tai būčiau jų paprašęs, leiskit nukirsti, jis visas apaudęs, absoliučiai apaudęs, visas piliakalnis. Leiskit iškirsti visus medžius, absoliučiai. Momentaliai būčiau gavęs leidimą. Kirskit, piliakalniai turi būti pliki. O kad ten yra šimtametis miškas, kad suvaldyti jį nukirtus, kai eis atžalos, kokios jėgos, kokie pinigai, kaip tu sudės kelmais, nu, jiems nesvarbu, kirskit. Mano buvo labai paprasta idėja. Piliakalnio viršui, vaikštant piliakalnio viršui, tą plokštumą, tu vaikštai kaip miške. Absoliučiai nieko nematai. Visiškai. Iš piliakalnio centro iškirsti bent 4 spindžius. 2 spindžiai būtų pietryčių ir pietvakarių kryptimis. Ten, kur kūčių vakarą leidžiasi ir per kalėdas teka saulė. Ir 2 spindžiai Rasos Joninių kryptimi. Įsivaizduojat, atvažiuoja ekskursija, sako, ar mes galėtume palaukti ryto pas jūs. Jie pasikelia ant piliakalnius, su buterbrodais, su kalbom, su pasakojimais, su gražia nuotaika. Ir palydi saulė, kuri matosi per spindį. Tolumoji, tolumoji, leidžia. Ir tik tai taip matoma saulė. Ir tik tai birželio tą datą. Ir apačioj palapinėse pernakvoje iš ryto pasitinka. Šiaurės rytų spindyje. Saulė. Nu, fantastiškas jausmas. Dar prieš tai, kad būdavo studentų praktikos pas mus, aš vakare sakiau studentams, nedidelė grupelė, 3-4, užlipkit, sakau, ant piliakalnio ir labai atsargiai susikurkit mažą lauželį. Ir pabūkit. Pabūkit su savo mintimis, be jokių pasakojimų, be nieko, pabūkit tiesiog. Vieną kartą nueinu, aš jau temstant, jau seniai saulė nusileido, rugsėjo mėnesį. 2 vaikinai ir 1 mergaitė, visi 3 apsiašaroja. Apie nieką mes nekalbėjom, aš nieko neklausinėjau, bet tai yra kažkas stipraus.
Tai čia apie dienos metu saulės palidėjimas arba sutikimas. O įsivaizduojat, ateina naktinės ekskursijos, žiemą, rūdienį, dar kada nors, nesvarbu, pakyla į dabartinį bokštą, į tą elipsoidą ir gydas, sako, norit pajausti tikrąjį ryšį su dangumi. Dar prie teleskopų neinama. Čia viskas tamsu. Jis paspaudžia mygtuką ir virš piliakalnio, ten kur spindžiai, užsižiebė 4 lazerių spinduliai. Jie susikerta virš piliakalnio ir nueina į begalybę. Tai labai gražus lietuviško sodo simbolis. Lietuviškas sodas naujomis technologijomis pakabintas virš piliakalnio ir siejantis mūsų dangumi.